Tikriausiai ne kartą esate girdėję posakį, kad keisti savo gyvenimą ir siekti svajonių įsipildymo niekada nevėlu. Mūsų laidos herojė Jurgita Gerulskienė, 5 vaikučių mama, puikus įrodymas, kad šiems dalykams laikas nėra pavaldus. Visai neseniai moteris ėmėsi drąsių ir ryštingų savo gyvenimo permainų, kardinaliai pakeitė savo profesiją į kadaise tik hobiu laikytą veiklą floristiką, kuri yra ne tik smagus užsiėmimas, bet ir didelių pastangų reikalaujantis darbas. Floristika yra tas menas, kuris žmogų lydi nuo iki, mes juokai sakom, kai kunigai esam, nuo gimimo iki jau paskutinės, pabrėžia, papildo įvairių švenčių progų iškilmingumą. Floristo pagrindinis darbas yra darbas su gėlėm, su skintais augalais, su gyva gėle, tai floristui iš pradžių yra labai svarbu pažinti augalus, kaip jie sudaryti, kokios jų sudedamosios dalys. Tada juos mokėti paruošti ir išeksponuoti, pritaikyti tam, kad galėtų vėliau sukurti, sukomponuoti puokštą arba kompoziciją. Iš esmės labai sudėtingas darbas, nes gėlės yra vienas iš gražiausių, tobuliausių, tikriausiai gamtos kūrinių ir yra iššūkis floristui pabrėžti gėlės grožį, ją papildyti, kad jinai atskleistų visą savo gražiąsias savybes ir aišku jas parduoti, kas irgi yra labai svarbu, nes dirbti su klientais, juos aptarnauti, išklausyti jų poreikius. Labai daug dedamųjų, viskas labai svarbu. Svarbiausia gal kūryba, nebijojimas darbo, tokio juodo sunkaus darbo, savęs negailėjimas, laiko neskaičiavimas, gal čia svarbiausi faktoriai, kas yra floristų darbė. Augalai buvo nuo vaikystės mano hobis didelis. Niekada neįsivaizdavau, kad tai galėtų būti ir darbas. O kai tau hobis tampa darbu, tai tu nedirbi, tai tu atrodo visada džiugesyje, visada kažkokioj tokioj būsenoj, kada tau gera eiti darbą, gera eiti studijas, gera daryti tai, ką tu darai kiekvieną dieną. Keisti savo gyvenimą ir įgyti naują profesiją Jurgita nusprendė vedina širdies balso, kuris kas kart jai primindavo, kad Kauno miesto savivaldybė, kurioje dirbo daugiau nei 10 metų, yra ne ta vieta, kurioje galėtų realizuoti ir atskleisti save. Esu baigusi Vilniaus universitetą, Kauno humanitarinį fakultetą, verslo vadybą ir administravimas. Tada dirbau Kauno miesto savivaldybėje, skaičiavau mokesčius, bet dirbau pakankamai ilgai, virš 10 metų. Tada išėjau vėl vaikučių auginti ir pamačiau, kad negaliu dirbti tokioje vietoje, kur savęs nerealizuoju. Truputį gal esu meniškos sielos žmogus, nes labai myliu augalus, gėles ir viską, kas susiję su gamta. Apsisprendžiau negrįžti į ofisą, į tokią darbo vietą, kur nelabai širdis manęs traukia. Dėl to po vaikų auginimo ėjau dirbti su gamta. Kaip laidos herojė sako, dirbti su gamta, o tiksliau su gėlėmis, ji nusprendė ieškodama savo malonios veiklos. Tad visai nekeista, jog širdžiai mielos veiklos paieškos Jurgita atvedė į floristikos studiją. Įsidarbinusi ir susidūrusi su tiesioginiu floristo darbu, moteris suprato, kad vien didelio noro dirbti neužteks ir ėmėsi ieškoti galimybės reikalingoms kompetencijoms šioje srityje įgyti, pradėjo mokytis Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centre. Karaliaus Mindaugo profesinė mokykla atsirado po to, kai pradėjau dirbti jau pas Gabrielę. Pradėjau dirbti ir pamačiau, kad norėčiau ne tik būti paprastas žmogus, kuris dirba be profesijos toje srityje, bet studijos man pasirodė reikalingos vien dėl to, kad turėčiau ne tik praktinių žinių, bet ir daug teorinių. Tai pradėjau domėtis, kas galėtų floristikos studijas, kur galėčiau mokytis jų. Ir radau Karaliaus Mindaugo ir iš karto paskaičius labai daug gerų atsiliepimų. Net nedvėjojau, kad galėčiau kitur kažkur studijuoti, nes iš tiesų atsiliepimai buvo labai labai geri. Užpildžiau prašymą, taip patekau tenai.
Studijuoti floristiką Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centre Jurgita pasirinko pagal pameistrystės mokymo formą, kuri leidžia mokiniui vienu metu suderinti darbą ir teorinių bei praktinių žinių įgyjimą. Pameistrystė, tai pirmiausiai, tai sakyčiau, įgūdžių įgyjimas, mokymasis iš profesionalų ir tų profesionalų žinių gavimas sau, matymas, kaip daro kiti ir stengimasis kažką padaryti panašaus. Ir ta pameistrystė duoda, manau, labai daug, norint kopti toliau karjeros laiptais. Tam, kad pameistrystė būtų, visų pirma, turi būti žmogus, kuris norėtų tapti pameistriu ir siektų tapti meistru. Tam dar reikalingas darbdavys, kuris tą žmogų įdarbintų pagal pameistrystės darbo sutartį, suteiktų tam mokymui reikalingas sąlygas, mokymui darbo vietoje sąlygas ir sudarytų tokį lankstų darbo grafiką, kad mokinys turėtų galimybę atvykti, pameistrys mokinys galėtų atvykti į mokymo įstaigą. Ir mokymo įstaiga turėtų galimybę įgyti teorinės žinias, įgyti pradinius įgūdžius, atlikti tam tikrus galbūt laboratorinius darbus, galbūt kažkokias praktinės užduotis, kurių įmonėje realioje darbo vietoje atlikti sąlygų nėra. Aš manau, kad pameistrystė yra labai gera mokymo forma, nes mokinys susiduria su realiom situacijom, realiu laiku. Jis mokosi prisitaikyti prie aplinkybių, reaguoti į viską labai greitai, nes jeigu mes mokydamiesi mokykloje praktiką arba per praktinius užsiėmimus, teorinius užsiėmimus, mes vis tiek turim ilgesnį laiką, užduočiai atlikti, daugiau laiko apmąstymams, tai dirbdamas salonuose prie meistro, tai tu turi reaguoti viską labai greitai, nes klientas stovi čia šalia ir turi žengti koja kojon su mada, su tendencijom, domėtis. Tai manau, kad šitoj vietoj yra daug paprasčiau mokiniui viską pasiimti, greičiau gauti. Vien tas, kad tu būni vienas prie meistro, o ne tarkim 15 grupė prie meistro, tai yra irgi labai, labai daug, ką gali duoti pameistrystė. Pameistrystė, tai kaip aš įsivaizduoju, tai yra floristo padėjėjas, meistro pagalbininkas. Tai man, mano akim, tai yra labai svarbus dalykas. Man pačiai yra labai svarbu, tas pameistrys labai reikalingas, nes jeigu aš darau vestuvinį, tarkim, didelį užsakymą, labai daug laiko atima pasiruošimas, oazijų paruošimas, ar ten bazų ten paruošimas, ką reikia padaryti, tai pameistrys yra didžiulė pagalba. Nes aš tada susikoncentruoju kūrybą ir pameistrys man jau viską paruošia, paduoda gėlės, surenka, labai didžiulė pagalba, man tai yra labai svarbu. Sunku daryti užsakymą, jeigu aš lieku, tarkim, vieną salonę ir tik aš turiu viską padaryti, tai yra didžiulis darbas. Tai kai yra pameistrys, žymiai lengviau. Studijuojant floristiką, pameistrystės mokymo forma, kaip ir bet kurią kitą profesiją, mokymo įstaigoje, mokiniui suteikiamos teorinės žinios ir skirtingai nei įprasto mokymo būdu, mokymai taip pat vyksta mokymosi įstaigos praktinių mokymų bazėje arba darbovietėje, kurioje mokiniui yra suteikiama unikali galimybė profesijos subtilybių įgyti iš paskirto profesionalaus meistro. Mūsų mokykloje pameistrystė vyksta praktinių mokymų metu. Kai mes atliekame tam tikras užduotis, mokinamės kurti kompozicijas, puokštas. Taip pat mes turime mokykloje mokymo bazę, kurioje galime priimti norinčius daugiau išmokti, nes praktinio mokymo bazė visą laiką dirba mokytojas, meistras, prie kurio gali jungtis ir prisidėti mokiniai. Mokymo įstaiga formalių nekelia reikalavimų turėti tam tikrus diplomus, pažymėjimus įmonės meistrams. Kalbant su įmonė, kurioje vyksta pameistrystė, paprastai yra tariamasi, koks galėtų būti meistras. Kartais vyksta kaita meistrų, tai nebūtinai, kad žmogus mokosi visą laiką pas vieną meistrą, tai gali dalį kompetencijų įgyti dirbamas su kitu meistru. Tai įmonės, šiaip nereikėtų galvoti, kad įmonės pameistrystės visai nesupranta, beveik visos įmonės ugdo savo darbuotojus.
Tik tai tas darbuotojų ugdymas įmonėje dažnai nevadinamas pameistrystė, jis nėra kažkaip įforminamas ir nepakliūna į pameistrystės apskaitą. Bet dauguma didesnių įmonių turi specialistus, turi tokius patyrusius darbuotojus, kurie ne tik yra geri savo amato žinovai arba savo veiklos žinovai, bet ir sugeba dirbti su mokiniais, sugeba dirbti su žmonėmis, kurie mokosi. Nes tam irgi reikia gebėjimų, ne kiekvienas žmogus gali būti mokytoju ar meistru. Tam reikia ir kantrybės, ir sugebėjimo suprasti, kaip reikia mokyti pameistrį. Bet formalių reikalavimų meistrams šiandienai nėra. Konkrečiai mūsų darbe, tai pirmiausia, ką daro merginos kelis mėnesius netgi, tai daugiausia būna pagalba floristui ir stebėjimas, ką floristas daro. Nes viena iš labai svarbių dalių yra ta pagalba floristui, suprasti, kaip paruošti puokštę iki gėlių, iki derinimo, dar pats karkasas ar pati oazė, kaip supritvirtinti vėlutės. Ir tai atrodo kaip ir niekas, čia nematoma visiškai floristikos dalis, bet tai yra labai svarbi dalis. Sutvarkyti gėlės, paruošti, tai mes dar iš pradžių mokinamės tik tai kaip jas tvarkyti, kaip paruošti, kaip padėti floristui iš pradžių. Jos mokinasi stebi floristą ir toliau pas mus jos kuria puokštės, mes padedam, šiaip duodam tikrai didžiulę laisvę, kadangi ateina iš mokyklų, mes sakom daryti taip, kaip tu jauti, kaip tu nori. Taip nėra, kad mes atsistoji, rodom su pirštu, va taip ir taip turbūt, nes čia pirmoje vietoje yra menas. Čia yra menas. Yra taisyklės, tvarka, kaip reikia dėti principai, bet pati struktūra, kaip nori dėti, mes leidžiam, nes tie žmonės, kai jie atsipalaiduoja, kai tu leidi jam kurti, jie tave nustebina. Ta pameistrystė čia pilnai kaip ir floristo pozicija, daro viską tos merginos. Tai prižiūri augaliukus, valo langus, viską darom, ką reikia. Ką aš darau pati, nuo grindų plovimo iki ten puokštės kūrimo, tą patį daro ir pameistrės mūsų. Pameistrystės mokymo forma itin naudinga visoms trims suinteresuotoms šalims, tiek mokiniui, pameistriui, tiek darbdaviui, tiek ir pačiai mokyklai. Pameistriui didžiausia nauda yra tai, kad pameistrys mokymosi metu įgyja būtent aktualias kompetencijas, aktualias darbo rinkoje kompetencijas. Jis įgyja gebėjimus dirbti darbą, kuris šiuo metu versle ar kažkokioje kitoje organizacijoje yra reikalingas. Taigi, po pameistrystės žmogui nereikia adaptacijos, arba bent jau, jeigu pasikeičia darbdavys, nereikia ilgos adaptacijos darbo vietoje. Jis gerai jaučiasi, jis žino darbo organizavimo būdus, jau įpranta dirbti kolektyve. Ši mokymo forma yra labai naudinga mokiniui, nes pamatyti, plėsti savo akiratį ir dirbti prie kuo daugiau meistrų yra didžiausia nauda mokiniui. Įmonei tai taip pat yra naudinga, kad įmonė, kuri dalyvauja pameistrystėje, gali užsiugdyti savo lojalius darbuotojus. Kol pameistrys yra pameistriu, jis dažnai įpranta dirbti įmonėje, susipažįsta su kolektyvu, supranta tos įmonės privalumus ir dažnai labai pameistriai tęsia darbinę veiklą po pameistrystės įmonėje, kurdami jiems pridėtinę vertę. Man labai svarbu yra, nes ir kaip darbdaviai, ir kaip floristai man yra labai reikalingas, nes jeigu ne be pameistrio, aš iki kokių 5 ryto daryčiau vestuvinį užsakymą. Su pameistriu aš galiu kokią 10 jau pasibaigti. Tai tikrai labai svarbu, labai reikalinga ir tikrai padeda. Na, mokymo įstaigos misija yra mokyti, tai suprantama, mokymo įstaigai yra naudinga turėti tiesiog mokinių įvairiom mokymo formom. Na, pameistrystė tai vėlgi yra papildoma galimybė mokymo įstaigai turėti įvairesnių mokinių, turėti kontaktus su įmone. Galbūt netgi čia vienas iš tokių pridėtinių, sakyčiau, naudų mokymo įstaigai, tai yra tikrai jausti, kogi įmonė reikia, kokie įmonės poreikiai, kokių darbuotojų jums reikia ir pagal tai koreguoti savo mokymo planus. Mūsų laidos herojė Jurgita puikus pavyzdys, kad mokytis ir tobulėti niekada nevėlu, o kelti savo iššūkius ir mokytis iš geriausiųjų yra puikus kelias, siekiant naujos profesijos aukštumų. Mokslas tai mano iššūkis, iš tikrųjų didžiulis iššūkis ir niekada neįsivaizdavau, kad galiu studijuoti tokioj mokykloje ir tokiose studijose jau pakankamai brandžiam amžiui. Tai kiekvieną dieną einu į studiją su tokiu entuziazmu ir
viską darau taip, kad tik tai nepraleisčiau paskaitų, nes kiekviena paskaita ir kiekviena diena Karaliaus Mindaugio, tai yra kažkas tobulo. Jurgita iš tikrųjų labai motyvuota, žinanti, ko nori, nes atėjo iš tikrųjų jau kaip žmogus subrendęs, susiformavęs jau charakterius su savo aiškiais tikslais, norais. Iš visiškai kitos ryties, kai suprato, kad tai yra jos pašaukimas ir kad jinai nori toliau tobulėti šioje srityje, tai nuostabus žmogus, labai kūrybingas, labai siekiantis savo tikslo, priimantis informaciją. Kaip aš sakau, pamokos metu atrodo, jinai kiekvieną žodį, kiekvieną sakinį iš tavęs pasiims. Labai, labai smagu dirbti su tokiais mokiniais kaip Jurgita. Jinai greita. Viržli, greit viską padaro, teisingai, pagalbininkė, protinga. Ta prasme, tikrai gera darbuotoja. Dar tikrai yra kur tobulėti su puokštėm, bet daro ir puokštės, jau ir pakavimą daro. Sudėliojimas, laiptiškumą, gali laiptiškai sudėlioti, kas yra sunku. Žmonėm iš pradžių, visos merginos pradžiai daro suspaustas, neatskleidžia gėlių grožį, tiesiog sudeda, nes labai sunku yra pajausti gėlę, sudėti ją plačiai, nesuspausti per daug, nesugadinti vaizdo, nes būna, kad pasiema floristės pradedančios daug tų gėlių, sudeda ir to vaizdo nėra, ir klientas nepatenkintas. Tai jau jaučia, jau jinai deda laiptiškai tas gėlės, popieriaus pakavimas, jau išlanksto tvarkingai, koteliai labai tvarkingai viskas tvarkoja, spiraliniu principu gerai deda. Tai tikrai jau jaučiasi tobulėjimas, aišku, ir mokyklos yra įtaka, kad tas visas pagrindus paaiškina, pamokina. Tai tikrai gerai daro, daug labai darbų daro, atsakinga. Lieka ir viena salone dirba, nes jinai ir yra mūsų darbuotoja, jau normaliai dirbanti, ir pameistrystės tą sudartį turime. Tai viską daro. Ir vainikėlius darėm, kai buvo kalėdos. Visus darbus daro. Gabrielė su Birutė yra nerealios mokytojos pirmiausiai tai, nes žinių jos ir informacijos suteikia tikrai labai, labai daug. Moko kiekvieną dieną ir griežtai, ir linksmai, ir visaip kaip, nes tu privalai daug suteikti informacijos, kad joms padėti. Stengiuosi visą laiką paimti tą informaciją. Kartais gaunasi, kartais nelabai, visaip būna, nes tai tikrai nėra lengvas darbas, kur stovi ir žiūri gėlytes. Tikrai daug yra fizinio krūvio, daug darbo tokio, kurio nesimato. Bet jos tikrai kaip vadovės žiauriai fainos. Šiandien Jurgita tiesiog spinduliuoja džiaugsmu ir laime dėl pasirinkto savo naujojo gyvenimo kelio. Kaip pati herojė sako, pagaliau atrado save. Nors po kiekvieno darbo, kad ir koks malonus jis būtų, žmogus privalo pailsėti. Geriausias poilsis Jurgitai – darbas augalai savo sukurtame sode. Turiu didelį kiemą, auginu labai daug augalų. Viską stengiuosi daryti pati ir viską darau pati, pagalbininkės mano mažosios mergaitės. Gėlės, augalai, visa tai, kas man teikia labai didelį malonumą. Tiesiog su žoliapjove netgi pravažiuoti, tai man yra didelis atsipalaidavimas nuo įtampos darbų visokių ir visų tų dalykų, kurie teikia įtampą. Ir namai, augalai, gėlės. Mano laisvalaikis, aišku, turiu ir hobių kai kurių, dar truputėlį. Didelis mano hobis nuo jaunystės, tai yra siuvinėjimas. Aš siuvinėjau kryželiu paveikslus. Aišku, dabar šitam hobiu tai labai trūksta laiko ir jau senai buvau adatą paėmus į rankas. Mokytis bet kokio amato subtilybių yra didžiulis darbas, reikalaujantis didelio atsidavimo, noro ir užsispyrimo. Jurgitos Gerulskienės pavyzdys galėtų būti puikus įkvėpimo šaltinis žmonėms, norintiems pakeisti savo gyvenimo kryptį, o pameistrystė, nors ir žengianti pirmuosius drąsius žingsnius ir susidurianti su tam tikrais iššūkiais, geriausia priemonė tą pasiekti. Žengia vis dar tokius žingsnius, kurie nėra iki galo konkretus ir įtvirtinti, kurie vis dar yra kintami. Galbūt pagrindinis ir iššūkis tai būtų įveikti nuolatinę kaitą požiūrį į pameistrystę, pameistrystės skatinimo kaitą. Pameistrystė reikalingas pastovumas, reikalingas
reikalinga galimybė apie pameistrystę šnekėti dar vaikams, o jiems užaugus jie turėtų tai ir surasti, tas mokymo galimybės, apie kurias jiems buvo kalbama mokykloje. Tai va ta kaita, kai pas mus dažnai yra keičiamos finansavimo sąlygos, paramos sąlygos, organizavimo tam tikros taisyklės, tai ir šiek tiek kenkia pačiai pameistrystei, nes žmonės išgirdę tam tikrą informaciją, vėliau susiduria su jau pasikeitusia realybė. Tai va ta kaita galbūt, sakyčiau, vienas iš didžiausių iššūkių, o ši pameistrystė nėra naujiena Lietuvoje. Vilniuje berods yra prašyti 16 amžiaus atvejai, kai pameistrystė jau buvo reglamentuota. Taip kad pameistrystė Lietuvoje yra labai sena forma ir kaip ir visam pasaulyje. Pas mus žodis pameistrystė galbūt dabar naujai atgimsta ir čia galbūt daugiau tos sąvokos nauji pirmi žingsniai. Šiaip per tą pameistrystės vystymosi laikotarpį pameistrystė vis tik tai daugelėje šalių yra išsivyščiusi dualinę pameistrystę, kai vis tik tai mokymo įstaiga vaidina didelį vaidmenį pameistrystėje. O iš tikrųjų, tai jeigu giliau pažiūrėti į tą mokymo įstaigos vaidmenį, tai šiuo atveju svarbu ne mokymo įstaiga, svarbu tai, kad pameistrystė duoda naudą visuomeniai, valstybei duoda naudą, prisidėdama prie piliečių ugdymo, prie visuomenės narių, jaunų visuomenės narių ugdymo, suteikiant jiem išsilavinimą, įtraukiant juos į darbo rinką, jiems priimtinomis sąlygomis ir būdais. Tai labai svarbu, kad būtų suprasta, kad pameistrystė, dualinė pameistrystė yra reikalinga valstybei, reikalinga visuomeniai. Ir tai reiškia, kad valstybė turi remti pameistrystę.